Taigi, trečia dalis paskaitos. Apie vaisiaus raidą. Esame apie 8 nėštumo savaitę. Taigi galimos taip pat urogenitalinės sistemos įvairios patologijos, tai yra gimdosydos, dviguba, dviragė, dvi ertmė, lango pavidalo, vienaragė, gimda, policistinis inkstas, pirštų suaugimas, daugiaspenystė, inkstų policistozė ir inkstų multicistozė. Taip pat šios savaitės vystymus įdos ne tik paveikus teratogenam, bet ir esant chromosominių anomalijų. Žinote, kad inkstų policistozė dažnai su gyvybe nesuderinama, nes inkstai dideli, nefunkcionuojantis, neišskiriantis šlapimo, taip pat kaip ir inkstų agenezės atvejais, esant visiškam oligohidramnionui dėl anūrijos, vystosi plaučių hipoplazija dėl nepakankamų krūtinės lastos ekskursijų nėštumo metu ir gimęs naujagimis žūsta dėl kvėpavimo funkcijos nepakankamumo, dar nespėjus pasireikšti inkstų funkcijos nepakankamumui. Taigi jo pagrindinė problema naujagimystėje būna kvėpavimo funkcijos nepakankamumas dėl anūrijos oligohidramniono labai ryškaus užtrukusio daug nėštumo savaičių. Inkstų multicistozės atvejais dažniausiai būna pažeistas vienas inkstas, kuris būna cistiškai pakitęs, kitas inkstas dažnai būna nedaug hidronefrotiškas arba normalus, kaip taisyklė normaliai funkcionuoja ir dažniausiai didelis pakitęs multicistozinis inkstas tik tai sudaro tokią problemą, kad jeigu jis tiek didelis, kad didina pilvo apimtį, labai reikšmingai gali būti sunku pagimdyti natūraliais takais, o jeigu tai sėkmingai išsprendžiama, vėliau šiek tiek apsunkina kvėpavimą dėl pakiltos diafragmos. Devinta nėštumo savaitė vaisių matome labai aiškiai, jau taip pat ryškios rankų ir kojų užuomazgos. Gerai galime atskirti, ar yra monochorioniai ir dichorioniai dvyniai, nes gerai matoma pertvara dvinių nėštumo atveju. Ir dešimtą nėštumo savaitę vaisiukas darosi panašus pagal savo struktūrą į vėliau matomą vaisių, tai yra aiškiai matoma galva ir jau išsiskiria centrinės nervų sistemos bruožai, tai yra smegenų struktūra. Taip, tačiau dėl mažumo mums dar vis sunku apžiūrėti, 11 iki 12 nėštumo savaitės paveikus teratogenams gali formuotis bambos išvarža, žarnyno malrotacija, hermafroditizmas. Na, aišku, su gyvybė suderinami pakenkimai, reikalaujantis gydymo, tačiau su gyvybė suderinami. Norėčiau tiesiog jums parodyti paveikslėlį, kaip atrodytų natūralus vaizdas embriono su trynio maišu ir pūslinė išvisa. Vienas iš variantų, kai tai yra chromosominis defektas iš tikrųjų, jeigu tai yra pūslinė išvisa ir triploidija, tai yra nepilna pūslinė išvisa, kai gali būti labai stipriai apsigimęs vaisius matomas kartu ir placenta pakitusi pūslytėmis, tiesiog matomi pokyčiai placentoje, taip pat ir ultragarsu diagnozuojant, dažnai sukelia ankstyvus kraujavimus nėštumo metu.